patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Robusto geriausia gamina Koiba. Okay. O Corona geriausia gamina Partagas. Okay. Ir nieks man nesako, ne vienas spaudinės. Ta prasme, kaip čia papaiškinti? Pasirodo tas blendas, kad jis būtų skanus, kad gerai vilktų. Taip. Turi pataikyti dar ir į formatą. Koiba torpeda ne tokia skani kaip Monte Cristo torpeda. Taip. O Koiba robusto skanesnė negu Monte Cristo robusto, supranti? Nes kažkaip gauge, tas kur, ar gauge, ne? Storesnis, plonesnis, ilgesnis, kaip tas dūmas vaikšto, tipo, labai priklauso, ar atsiskleis, ar ne. Nu, nuo to, ar atsiskleis blendas teisingai ar ne, priklauso formatas. Nuo formato priklauso, ar blendas atsiskleis teisingai ar ne. Sorry. Ką tik išklausėm pačią neįdomiausią informaciją, bet net neaišku ką. Ačiū, mes jau filmuojam? Taip. No, sorry. Tai buvo, nu, jeigu kas nesuprato, kaip galima nesuprasti tokių dalykų, aišku, čia buvo apie cigarus, nes Tomas yra didelis cigarų snobas, jis turi specialų kambarį namie, kur yra ant durų parašyta trotilas, bet iš tikrųjų ten cigarai, tai neišsigask. Ne, aš kambario neturiu, sveiki visi, sveiki, žiūrovai ir klausytai. Sveiki, labas Tomas. Ne, aš neturiu kambario, nes aš esu išbuožintas Lenkų bajoras, tai neturiu kambario, atėmė dvarus visus. Čia rimtai. Lenzbergiai. Ne, aišku, kad nerimtai. Okay. Tai kambario neturiu, bet humidorų turiu. Du humidorus. Kas yra humidoras? Humidoras tai palaikantis tą pačią drėgmę, tokia dėžė. Ačiū. Vienas yra toks, aš turiu vieną tokį, o kitą tokį. Čia bananų kambariui, kad bananai nesupūtų. Čia cigaras panašus. Čia tas, kur įdeda į pakuotę, tokį, ant kurio parašyta do not eat, tokie miltelį, kurie sugeria drėgmę. Čia tas pats yra. Tai tu turi tokius dėžės pavidalų. Ne visai, bet nu. Kaip tau podcastas, kur yra erdvės? Nes aš atsimenu, Delfyje tu sėdėjai tokiam kramt kambariukė, kaip Buratino bausmės namelis. Jo, nes tais laikais Delfy neturėjo kur. Ja, dabar jau turi. Kur daryt visą šitą. Ja, taip, dabar. Nes tada nebuvo televizijos studijos, tada buvo tik tai jų televizijos užkariavimo pradžia. Aš net nežinau, kaip jiems sekasi dabar, bet jie labai norėjo daryti TV on the radio ar radio on the TV, kaip tai vadinasi. Taip, nu, podcastas tai ir yra, matyt, radio on the TV, ar ne, mes dabar darom. On the screen, turbūt. On the screen. Ja. Tai, jo, on the screen. Tai ir aš sakiau, atsimenu, tai pažiūrim, tai pažiūrim, ką jūs čia turit. Ir mes nuvarėm ten, kur žodžiu, įgarsindavo užsienio žinias, man atrodo, jie turėjo kažką tokio, kur ten. A, čia turbūt ta vieta, kur sakydavo, na ir meškutis tikrai, motina laukė, savo meškutį gerai prižiūrėjo. Mizūro valstijos ten regioniniame parke. Nu, gimė antras Rebekas. Tai ten pusantro kvadratinio metro maždaug. Ir aš pasakiau, tai man tinka čia. Okay. Tai visi pradėjo žvengti, aš sakau, ne, pabandom. Tu skaitai čia Polino nuotykius? Ne. Ten kažkuris iš veikėjų statėsi moliūgas, man atrodo, statėsi namelį. Ir labai sunkiai plytas pirko, nes jis buvo labai brangios. Tas sengi ir oligopolė, ir landsbergizmas, ten ir senjoras pomidoras. Ir visa tai, žinai, tie visi, kurie. Buržuja. Ir jisai statė tą nalį plytą prie plytos, pastatė labai mažą, kaip šuns būdą, greičiau kaip katino šikinyką. Ir ten kažkaip jį ekspropriavo ir išbuožino jį ir ten blogai baigėsi. Bet čia atėjo Čipolinas ir ten kažkokia revoliucija sukėlė. Neskaitęs? Šaugulas, ne. Ten dar buvo. Ne, aš gal mačiau kažkiek ištraukų iš to animacinio sovietinio filmuko. Ten, kur už. Bet aš nelabai vaikystės turėjau daug, tai nežinau, aš to turinio. Tos istorijos vingių, nežinau. Ten buvo tam sovietiniam filmuke, nu, rusnios filmuke, kas ten sovietinis, kad tuoj apmokestins lietų ir krušą ir, man atrodo, sniegą. Ten vis labai blogi buvo pomidoras. Ir pas mumis taip bus. Taip, tai jau taip ir vyksta. Taigi pas mus yra, nu, jau visai blogai viskas, supranti. Pas mumis yra visai blogai, bet dar yra ir dvies. Dar yra ir dvies. Dar yra ir dvies. Pajamų mokestis turi būti 110%. O žiūrėk, dabar visai rimtai pasakai pajamų mokestis. Tugi ekonomistas pagal profilį savo, ne?
Taip, bet aš jau pradedu abejoti. Ar čia tai ko gėdinėsi? Aš jau pradedu abejoti, tuo čia vis dažniau pradedu galvoti, gal reikėtų atgal į mokyklą. Kodėl? Atsišviežint. Sakyk, kodėl Estija yra regresijoje dabar ir atributuojama tai regresijai kaip pagrindinės priežastis mokesčio pakelimas nuo 20-22 PVM'as ir GPM'as, man atrodo, irgi nuo 20-22, bijau suklysti. Nemanau, kad tai turėtų. Žiūrėk, jie buvo tokie kelrodžiai ir jie buvo tokie lyderiai. Ar gal iš tikrųjų lyderiai ir mūsų laukia dar tai, per ką jie perėna dabar? Čia gal reiktų ekonomistų tokių neutralių labiau paklausti, nes aš prisipažinsiu, aš neseku, kaip sekasi estams ir latviams ir lietuviams, ypatingai irgi neseku ten mūsų situacijas, bet taip iš nuogirdų matai tas grafikus, kur koks nors ten Mačiulis ar Mauricas patalpina. Tarp kitko, Žygis bus gana greitai jau pas mus jau. Linkėjimai Žygis mokėsi kažkada su manimu kartu. Tai aš suprantu, kad mes dabar jau mūsų BVP vienam žmogui, atitenkantis vienam žmogui, matyti jau mes pralenkiam, ar ne? Nominal, man atrodo, ne, bet GDP per capita tu PPP, tai mes jau penkti, man atrodo, metai jau sveikiam. Tai perkamumas. Taip, bet grįžtant, aš taip iš savo patirties versle galiu pasakyti, kad man visą laiką atrodė, kad tai, kad jie buvo šiek tiek šovę į priekį, tarkim, apie 2000-uosius, taip? Nuo 2000-ųjų iki kokių 2010-ųjų. Čia, kai mes labai bijojom, kad mūsų neprims Europos Sąjungo, Latvijoje ir Estija buvo. Jų buvo toks dešimtmetis, toks auksinis galbūt. Bet ten įvyko kai kurie tokie dalykai, kuriems tiesiog pasisekė. Skype'as, tada pinigų... ne perteklius, bet tiesiog atsirado pinigai, galbūt ten pas jos tradiciškai mažiau korupcijos buvo, atsirado pasitikėjimas investuotojų. Mhm. Tada dar keli startuoliai, vėl sėkmė, taip, ir kai tavo ekonomika yra labai maža, tai bet koks toks stimulas didesnis. Didesnis pasitikėjimas, kur ten 1,4 milijono žmonių pas juos. Kažkas tvarkia. Bet koks toks mini sprogimas į teigiamą pusę, jis labai stipriai daro tokią didžiulę įtaką ir stiprų postumį. Bet kai tos idėjos baigėsi ir nustoja sektis, kai negali pagaminti dar vieno ten vieno ragio ar ten briedžio per 10 metų, akivaizdu, kad galbūt investuotojų akis krypsta kitur. Vienas ar du ten procentai GPM ar PVM, nemanau, kad kažką pakeistų, nes atsiprašau, kad pertraukiu, bet pabaigsiu. Mūsų PVM irgi pakilo nuo 18 procentų iki 21 ir nieko blogo neatsitiko. 90 metais, taip. Mes ir toliau... Valatka rašė, kad čia pasaulio pabaiga ir kad nėra kitur tokio aukšto PVM, nors tada jau buvo Wikipedia ir buvo galima pamatyti, kad Švedijoje, Skandinavijoje apskritai buvo aukštesnis jau tada. Pas mus kas man visą laiką kėlė tokių abejonių, tai mūsų galbūt valstybės skola ir kartais neatsakingas požiūris į tai, ką mes turim gelbėti arba subsidijuoti. Mhm. Ta prasme, tai, kad pas mus vat, pandemijos metu buvo aukščiausia infliacija Europos Sąjungoje, nu, tai buvo, man atrodo, nuoširdžiai, čia buvo kažkiek mismanagemento mūsų. Bet čia buvo trumpas bliksnis. Vis tiek. Aš sutinku, aš neneigu. Nes, žinot, mes eurozonoje, Malta irgi eurozonoje, tu pažiūrė į Maltos infliaciją 4%. Štai pas mus dabar viena mažiausia Europos Sąjungoje. No, taip. Čia nėra, kad aklai ginu Lietuvą ir žinai, ne. Aš tiesiog, bet taip rezumuojant, aš sakyčiau, kad matyt, mes turim daugiau idėjų negu estai. Pas mus dabar yra toks pasitikėjimas tais tom jaunom įmonėm, nauja verslininkų karta. Lietuvos vartotojų lūkesčiai ir pasitikėjimas yra vieni aukščiausio Europoje. Taip. Lenkai mums užaugo sparnai, ragai, jau nebe viena ragiai, mes ir ten jau, man atrodo, Vinted su 5 ragais, aha. Nord Security, matyt, su 3 ragais, jeigu aš neklystu. Tai žodžiu, mes jau tampam nebe viena ragija tokie briedžiukai, elniukai, taip. Ir aišku, visa tai persiduoda jaunai kartai, kurie ateina į darbo rinką, jie mato perspektyvą, jie jau nebevažiuoja iš Lietuvos, jie lieka čia, dirba tarptautinėse kompanijose, kur daro įtaką vartojimui ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Ir visa tai
Ir iš to atsiranda pinigai investuotojų iš užsienio, jo mes nebūtinai priklausomi, tie jauni nauji verslai nebūtinai priklausomi nuo Europos Sąjungos, kaip kad seniais laikais, ar ne, ten pramonė ir žemės ūkis labai priklausomi nuo tos paramos yra, modernizavimo prasme ir panašiai. Čia nemanau, kad ten, bent jau man neteko girdėti, kad kokia nors Vinted arba ten Nord Security turėtų kažkokią, būtų gavę kažkokią Europos struktūrinių, Europos fondų struktūrinę paramą kažkokią. Mhm. Taip, kad manau, kad viskas eina tik gerin ir nepaisant to, koks yra margas koloritas dabartinių pretendentų į Seimą. Nu, taip. Tokio margo, man atrodo, seniai nebuvo. Ir ten tie visi zombiai grįžta, ar ne, man atrodo, Uspaskichas, aš teisingai supratau, kad dabar, teistas vieną ar du kartus išsigimėlis dabar eina su taikos koalicija, man. Nu, va, tai čia vat taika, Aušra, aš ne Maldeikienė, bet, nu, matyt, ir Maldeikienė eina, bet ta Aušra, ta Kauno Aušra. Žinai, aš bijau, kad Kauno Aušra nebūtų, netaptų Lietuvos saulėlydžiu. Nemuno Aušra. Nemuno? Jo. Ai, atsiprašau, Nemuno Aušra nerės saulėlydis. Estija 1,349 milijoną, tai tai buvo arti tiesos. Jo, bet jie nelabai išrinkino. Vat kas Estijoje, kas įdomu, kad, man atrodo, jie tokios emigracijos bangos niekada ir neturėjo. Gal kažkas ten į Suomiją pavažiavo. Keltas į Suomiją savaitgalį grįžti namo, kiek aš žinau. Nu, jiems to požiūrį pasisekė. Jo, ir jie ten kažkaip nemažai jų ir dirbo, man atrodo, dar tais laikais, aš ten gyvenau metus. Ir Estijoje taip pat, ne? Jo. Latvijoje ir Estijoje gyvena. Aš gyvenau ten metus ir jie ten visi šneka suomiškai ir man atrodo dar net iki Europos Sąjungos jiems ten kažkaip pavykdavo važiuoti ten. Tai sovietmečių jie matė Suomijos televiziją sovietmečių ir jie labai turėjo dėl to daug gero. Mes matėm tik tai Lenkus Kaune ir Suvalkijoje. Ir jie beje šneka, nu dabar jau mes irgi šnekam visi angliškai, bet tais laikais jie... Čia aš kalbu apie 2000-ųjų pradžią, taip. Mhm. Jie visi šnekėjo angliškai geriau negu mes. Nu, nebent mes tai vidutinis toks lietuvis, ne? Taip. Nes pas juos vėlgi tiek estai, tiek suomiai užsienietiškus filmus, pavyzdžiui, amerikietišką kokią nors produkciją. Subtitruotą visą laiką turėjo. Tai, žinot, nuo pat mažens jo. Tu negirdi to tikrą. Na kągi, mus seka policininkai, pareigūnas Daunas, jo, jie to neturėjo, ačiū Dievui. Klausyk, tai Latvija ir Estija, tu latviškai iki šiol prakalbi, mes turėjom projektą, kur tu buvai vienas iš autorių, tai vadinosi, kaip ten, naujieno šaną, man atrodo, ar kažkaip, ir tu gerai varėjai latviškai. Glory days. Yeah, of you. Tai tu dar galėtum latviškai skelti, Salomėjos Nėries eilėraštį, galėtum išversti į latvių kalbą? Ne. Nu, žiūrėk, mūsų dienos kaip šventė. Mūsų dienos kaip šventė. Kap šventė. Kaip zdėjimas, kaip vyšnė mūsų latviškai. Mūsų dienos kap. Sarkani. Svetki. Svetki, vyšnė? Šventė yra svetki. A, svetki, okei. Okay. Ar šventės? Aš ką žinau. Zemas svetki yra... O kaip vyšnė latviškai? Sarkanys, mazas obolys. Kirche, kažkas tokio. Okay. Čia yra vienas sudėtingiausių žodžių, beje. Kažkas tokio. Aš kalbėjau su Baiba kažkada. Something. Ir Baiba sakė, kad labai lengva atskirti latvis ar ne, ar jo gimtoji kalba ar ne gimtoji kalba, pagal tai, kaip jis ištarė tą K su šituo jo, nosinį. Jeigu pasakysi kakis, kas yra katina. Kakis. Ta pusiau kapus jau te, ne? Kaip ir gie. Tai vat tas vyšnių gėrimas yra kiršų Pasreptuvė. Tai matyt, tiršė ar tiršė, po laidos pažiūrėsiu, patikrinsim po laidos, įdomu, okay. Aš vis dar kažką atsimenu. Ne, bet nu, aš, jeigu labai geros nuotaikos būnu, kas tau įsinatojus mažiau ir mažiau? Taip. Jo, būna retai, nu, ten turi būti kažkoks dopamino hitas į galvą ten dėl kažkokio sėkmės rinkimuose arba kituose projektuose, tai tada galiu pradėti gal šiek tiek šnekėti, bet
suprantu tai viską, ta prasme, kai, kaip jie kalba. O estiškai buvai pradėjęs pagalbą? Ne, nieko. Ten jau, ten net tokiam poliglotui, kaip aš čia ten. Jiegi neturi tų prepositions. Jie turi 14 linksnių. Nu, čia nieko tokio. Nu jo, bet jie neturi prepositions. I'm not comfortable without prepositions. Pavyzdžiui, vietininkas yra ant stalo, po stalu, mes tam tikrą prasme irgi tą turim, bet tai nėra įteisinta. Kaip pas mus nėra įteisinta. Nu, stalan, stalopas, stalop. Čia iletyvas yra ir pas mus irgi nėra įteisintas, bet mes jį turim. Stalan, namo, velniop. Taip. Jo. Iletyvas yra keletas dar versijų. Namo tai ir va, velniop. Tai kiek aš atsimenu, ai, man sakėt nesisukinėt. Tai sakėm jums. Sakėj, tu gali sukiotis, tik tai nevaikščiok iš šonus. Aš pas mane nėra operatorius. Tai, bet pas tave yra AI. Taip. Čia. AI. O kaip estiškai ne? Ejole. Ejole. Ei yra ne, o ejole tai ne. Žinai, nikak net. Pas bulgarus konkludentiniai veiksmai šitaip yra taip, o šitaip yra ne. Nu tai Indijoje, man atrodo, irgi sako. Nu tai ten jau. Varysim gerai. Labai abstrakčiai. Tokie, nu. Nu, visi žmonės yra nuostabus, išskyrus tai, kad yra unacceptable. Taip. Aš pastebėjau ant Facebook'o sienų, tu neseniai buvau Rumunijoje, Bukarešte. Tai buvo kažkas futbolo idiotizmas. Aš nebuvau. Atsiprašau tai labai. Ne, aš žiūrėjau Lietuvos futbolo rungtynės. Taip. Ir kad, žinot, žmonėms labai įdomu, kai kas nors keliauja. Oh, it's so exciting. O so they say. Man taip visai neįdomu, kas nors keliauja. Tikriausiai dėl to, kad pavydi, žinai. Jie ten sėdi, tam, žinai, kondicionierius neveikia. Tai būna, kiek kartų girdėjau, kad kokios nors influencerės nuvažiuoja į prabangų, šalia prabangaus viešbučių, užeina ten į lobį ir ten prie jo pasifotkina ir tai, tipo jinai ten gyvena. Tokiu pat principu ir aš skelbiu. Tai šį savaitgalį aš buvau Gdanskė, Krokuvai ir Balstogė. Okay. Tai, aišku, aš sakė Balstogė, ne Belstokas. Nu, Balstogė, ne. Nu, bet lengviškai Belstok. Bielustok. Bielui. Bielustok. Jedna suovo. Sudurtinis žodis. Okay. Bet lietuviškai Baltstogė ar Balstogė? Baltstogė. Baltstogė? Oli. Baltstogė, ja. Baltas stogas. Taip. Nu taip. Easy peasy. Net ne stogas. Nes stok yra tik tai... Stok siena? Ne, nu, stok tai yra iš vis tokia nuokalinė... Taip. Šlaitas. Šlaitas. Stogašlaitis. Baltšlaitis turėtų būti tas miestas. Okay. O esu šiaip esi buvęs Rumunijoje? Tu turi kokią nors nuomonę apie Rumunus? Taip. Esu buvęs. Aš turiu labai gerą nuomonę apie Rumunus. Iš dviejų atvejų vieną kartą mes buvom Kopenhagoje, buvo Rimas Šapauskas, aš mes ten sėdėjom ir priejo toks gatvės fokusininkas, magas. Ir jis buvo labai draugiškas, labai gerą anglų kalbą kalbėjo, faksim, aišku, ir jisai prisėdo prie mūsų ir lindo į draugus. Ir toks buvo, žinai, jis pasakė, aš iš Rumunijos, ir toks, žinai, nu, visiek tie stereotipai čia. Taip. Čigono vagis. Bet jis buvo žiauriai draugiškas, jis mūsų nieko neapvogė, jis buvo labai šviesų žmogus, prirodė fokusų, gerų tokių įdų. O kitas buvo, man reikėjo vienam iš mano Citroenų CX-ų seno to modelio variklio, tikro variklio, aš pasiruošiau už jį mokėti ten 1000 ar 2 ar 3. Ir vienam forme rumūnas vienas sako, aš turiu nuliovą ištraukti iš kažkokios mašinos, man jo nereikia. Sako, gerai, kiek ir algi sako, aš žinau, iš kurios mašinos tai ištraukė. Sako, iš CX. Jis sako, aš tau padovanosiu. Jis man padovanoja. O, prašau. Tai aš nusinčiau ten savo žmonės, nu, savo meistrų. Tiek nedaug reikia, kad susiformuotum. Tai jau tavo, nes bendras kontekstas. Mes žinom, Bulgarija dugna Europos Sąjungos naujokų, ten kiti kažką turi, ten Fico Slovakijoje gėdą, čekai ten turi Petru Pavel, mes tokie, estai tokie, bet apie Rumuniją mes nieko nežinom. Jie labai tylus, bet jie pakankamai gerai elgėsi. Jo, ir man šiaip susidarė, aš buvau gal ten kiek aš ten kartus, gal kokius 5. Okay. Nes aš kažkodėl, čia buvo labai seniai, aš kažkodėl galvojau kabintis už vienos tokios verslo galimybės Moldovai. Okay. Ten nesigilinsiu per toli, bet teko būti ir tuose vyno rusiuose, kur ten avudzės,
Это медвежья кровь. Это комната Владимира Владимировича Путина. А. А тут вино у нас, держит. Я такая, королева Британии. Ой. Не знаю артикету. Это как и поникшу вино. Bet tuo metu я aiškino, kad вот там камбари, kur jau там путькос, там те все вины, то jis там шventė savo kažkokį gimtadienį. Ну и, aišku, kur jam daugiau švest reikia, ну, по žemę. И, aišku, švestai, aš buvau linkęs to tikėti, aš tik vat, vis pamirštu, kaip vadinasi ta vieta. Gal prisiminsiu, nes ten yra ištisi kilometrai tų rūsių. Ok. Nu, vėliau pasimėsiu. Vėliau. Man atrodo, pabaiga ten yra Ica ar kažkas tokia. Balavica. Palendvica, ok. Palendvica, kažkas tokia. Kryvica, ne Kryvica? Nu, žodžiu, irgi po to įsitrauksiu, Google'ą patikrinsiu. Aš jau senstu, matai, dingsta atmintis. Tai labai senas. Tai, o, Bukareštas, tai žodžiu, ir kadangi varai jau ten į Kišiniovą, tai aišku, ten valandą skrydžio iki to Bukarešto. Jie beje šneka tą pačią kalbą ten. Jie, tai taip, Ir Moldavai jie noriai kreipiasi dėl pilietybės ir rumūnai daugmaž ten visiems ją ir duoda. Ten ištisai eilės prie ambasados, aš kiek esu buvęs Kišiniove, tai ten iš ryto važiuoji su taksu kažkur ten pas potencialų klientą, partnerį ar dar kokį korumpuotą debilą ir ten žodžiu stovi, jie jau įsirikavę ten su savo ten tuo pasu nori apsikeisti. Ir ten labai paprasta, nes nu, jie šneka tą pačią kalbą, ten, nežinau, ten egzamino reikia, nereikia, ten tikriausiai giminių kažkokių irgi pilna, ten jie migruoja iš vienos pusės į kitą ir all good. Tai Bukareštas man pasirodė šiaip labai gražus miestas. Ir man priminė Paryžių. Ir vienas iš žmonių, su kuriais aš ten buvo toks italas. Ten buvo italas, draudimo bendrovės generalinis direktorius vienos iš. Ir mes atsimenu, mes vakarinavom ir jis sakė, it reminds me of Paris. It's Central Europe's Paris. Okay. Ir aš toks ženk pradėjau, galvojau, nu jo, aš tą patį pagalvojau. Nes architektūra labai panašiai, ten tokias plačios gatvės, bent jau kiek aš jį prisimenu. Ir aš galvoju šiaip, jeigu nebūtų to fucking sovietų bloko, tu visų čiau česku, sorry, keikiuosi. Aš turėsiu kiekvieną kartą atsiprašau. Okay. Jeigu nebūtų viso šito šūdo, nu, aišku, ne vien mum būtų geriau, bet ir jiem būtų buvę geriau. Man atrodo, kad ten juos irgi gerokai sutraumavo visą tą. Tai čia Ušesku buvo krūvinės, ne, tai literaliai krūvina buvo, negu brežnevinių zastojus laikų sovietijų. Man jie nuoširdžiai pasirodė, vat lyginant su bulgarais, man jie kažkaip buvo, žinot, tu bendraujai su įvairiom tautom ir atrodo, vat su šitais galėčiau dirbti, su šitais nelabai. Tai su rumunais galėčiau dirbti, su bulgarais aš nežinau. Ir man neteko, tiesą sakant, su jais dirbti. O su rumūnais aš turiu tokį, yra tokia įmonė pavadinimu Endava. Aš ten turiu, tas žmogus jau dabar į pensiją išėjęs, bet jis vat steigia daug paslaugų centrų ten, bet paslaugų centrų tokių, kur paslaugas tiekia Endavai Didžiojai Britanijai. Nu tai vat kaip mes turim ten bankų įvairių, šitos delivery centers visą tai vadinasi, ar ne? Tai jis ten steigė jų gal 6 ir įvairiose vietose, Bukarešte, Klūžė, ten kažkur kitur. Ir jie labai patenkinti buvo tuo, kaip rumūnai dirba. Okay. Ir irgi minėjo, kad labai, labai geras paruošimas universitetuose. Okay. Nu, mes čia konkrečiai apie informatikus šnekam. Bet manęs tai net nenustebino, nes matyt, sistema tikriausiai turėjo būti panašiai į mūsų ir tiksliųjų labai turbūt. Jo, tai žinai, ant rusų yra ko pykt, beveik ant visko, bet tai, kad tiksliukus mokėjo paruošti, tai tikrai. Taip. Tai matyt, rumūnai neatsilieka. Aišku, ukrainiečiai dar kietesni, bet... Atsimeni, koks tavo amžiaus buvo, kai sušaudė čia Ušesku tiesioginą meterį? Tu kurių gimimo esi? 82. Tu mailius dar. Bet tu kada tai vyko? Aš tik atrodau labai wise ir grey. Čia Ušesku.
Čia Ušesku, kada jį čia sušaudė į... 89 sušaudė, aš atsimenu, per programą Vrėmė rodė. Ir snygo, buvo, man atrodo, kalėdmetis. December, nu, December 25. Nu, tai man buvo 7 metai, I couldn't care less. Ja. Kalėdų diena, bet kalėdos jie gimė tai stačiatikiai, pas jos nebuvo kalėdos. Bet 25 dieną Jėzus gimė, o čia Ušesku gavo iš Kalašnikų su žmona. Argi jie stačiatikiai? Jie stačiatikiai. Ja. Tikrai? Aha, tu jai pasakysi. Romania. Romania Church. Romania should be Roman Catholic. Nope. Orthodox Church. Orthodox Church? Ja, nu, tai... Tai ką, ką tai, tai, tai kur, jo, kur jų tas... Stiprybė, šiam sila, brat? Aš nežinau. Ne, ne, kam jie ten atsakingi. O beje, o kaip baigėsi su mūsų tuo... Mūsų šitie stačiatikiai, jie vis dar reportina į Maskvą? Aš manau, kad tas dalykas jau yra užkardytas pas mus, bet išliekamųjų reiškinių, vadinkim, tai aš nebejoju, kad yra daugiau negu hudžopų ieš, spėjau. Čia buvo kažkoks bazas su vietiniai šitais popais, bet aš nežinau, kaip išsprendė, reiks pasigūglinti. O šitasgi, tu man pasakyk, aš niekaip negaliu suprasti vieno dalyko. Ir čia nėra tik tai vidurio rytų Europą post soclagerio šalis. Pilnagi yra ir tų pačių rednekų, ir toj pačioje Anglijoje, ir Skotijoje, proputiniškų žmonių. Kodėl jie tokie yra? Ir kalbant apie rumūnus, beje, niekur aš Facebook'e niekad nepastebėjau, kad rumūnas kalbėtų proputiniškus dalykus. Pilna bulgarų, pilna slovakų čekų, pilna, va tiek, va, kartais lenkų, nu, kartais lietuvių. Nu, gal matot, jie neslavai, rumūnai. Neslavai, ne. Gal... Čia faktorius, gal, bet ką daryti su bilhyliais ir jubiliais? Tai yra faktorius, bet kol kas aš vis dar mintimis Rumunijoje. Tai taip. Aš neturiu atsakymo taip straight up, bet nu, vat, padiskutuokim, ar ne, on the spot. Taip. Visų pirma, jie nėra slavai. Tai reiškia, kad matyt, pas juos jų mažiau važiuoja. Ne? Mm. Jeigu Kirkorovas renkasi tarp Narvos ir ten Timišoaras, yra toks... Timišoara ir Rumunija, ten prasidėjo revoliucija. Tai tikriausiai jis važiuoja į tą... Narvą, į Vangorą. Narvą tai iš Estijoje. Jo, jo. Varna. Varna yra Bulgarija. Jeigu galvoja Varna arba Timišoara, jis varo į Narvą. Na, aš galvoju, tu paėmė visą spektrą nuo šiaurės iki... Jie visi tai patys miestai. Varva, Varva, Narva, Narva. Varna yra Bulgarija, jo. Nu, kas taip vadina miestą? Varna. Bet kodėl yra... Varona. Gerai, Varoniš, Varoniš. Palik rumūnus. Kodėl tiek daug anglosaksų pasaulio žmonių, kurie tu atsiversks kokį nors X'ą buvusi Twitter'į ir tu pamatysi, kad ne botai, ne rusų ten kažkokie, žinai, troliai, o realūs. O negali apsimesti, tu galvoji? Gali ir tokių daug, bet... Aš galvoju, kad gali, aš kalbu apie tokius, kurie tikrai yra, nu, neapsimeta. Supranti, jie matyt... Jie yra naivus idealistai, aš manau. Mhm. Ir jie nėra buvę nei Rusijoje, nei sovietiniam bloge, nėra praleidę pakankamai laiko, kad suprastų, kuo tai grėsia ir ką tai reiškia. Mhm. Mano gera draugė, matyt, nežiūrės, o gal o jeigu žiūrės, tai supras, apie ką aš kalbu. Yra teisininkė, gyvena Londone jau ten 20 metus. Jos vyras irgi yra teisininkas. Partneris at a law firm. Kiek mes su juo esam ginčiais, ir čia ne aš net iššokiau, because I'm a guest in the house, tai žinai. Yeah. Bet ta mano draugė yra tokia feisty, žinai, ir nu, labai pratingas žmogus ir tokia, jį nenusileis. Supranti, jis pastoviai aiškina, kad mes turim ten betint ant jaunų rusų, kurie vat, gyvena čia emigracijoje. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.